Drift Masteriai tai yra vienas iš didžiausių drifto čempionatų Europoje, kur susirenka patys stipriausi vairuotojai. O čia yra mano kelionė jį aplankyti. Įvažiuoju dabar su savo mašina iki pirmo spoto, kuris yra Alytui, kadangi važiuosiu tada ekipažai, vieną ekipažą, bet tiksliau važiuosiu aš iš Kauno ir likusi komandos dalis iš Vilniaus, todėl logiškiausia būtų sutaupyti laiką ir susitikti Alytui, kuris yra apie miestą pakeliui. Tada paliksiu savo gimtinį į savo mašiną ir lėksiu tada su vėjeliu į Austrijos. Gadai, ką čia darai? Laužo šviesą. Jau kuriasi į mišką. Sulaužiu tavo žiptvėlį. Nu ką, labas rytas visi iš Austrijos. Išsimiegojom šiandien normaliai. Ir dabar važiuojam tiesiai į trasą. Šita gatvelė labai iš tikrųjų yra graži, čia toks yra tiltukas, nežinau ar dabar sufokusuos man. Tiltukas, upelis teka pačioj, nu pasaka, toks primena senovinės mažas gatvelės, tai žiauriai faina. Turbūt dabar čia jums nesimatys, bet blemba, kokie gražūs vaizdai Austrijoje važinėt. Ten tolumoji matosi kalnai visokie, kalvos, žiauriai gražu, ta prasme. Vau, wow. Dabar mano to-do listė bus varyt roadtrippint po Austriją, po visokios tokios kalvotas vietovės. Tikrai kai įdomesnė ir smagesnė mašina nusipirkt nei M6. Tai irgi šios vasaros planas tada panašu bus. Važiuoju ir aš pastebėjau, kad už manęs praleisiu, parodysiu kokią mašiną. Eik tu savo, geras. Paleido mus iškas nuvažiuoti pirmiem, nes mes dabar Grįžom iki namų, nes palikom namie patį svarbiausią dalyką, tai dešriaus Ivanulės šuns pavadėlį. Radai? Radau. Važiuojam. O ta pusė klijuoja? Nu taip. Ai, pala, tai ne, tai čia iš vidaus turi būti. A, ne. Bet kažkaip įdomiai, nei klausė, kas mes tokie, tiesiog davė šitą, užsiklijuokit ir važiuokit. Galbūt jis pamatė mano vučį. Ai. Gali būt. Tai vat užsiklyjavom, ten yra įvažiavimas į trasą ir lekim. Atvažiavom į trasą, dabar reikia susirast, kur man gaut medijos apyrankę ir akreditaciją, nes čia aš įėjau visiškai be jokių apyrankių, be nieko. Tai taip esu kaip pamestas paukštis čia. BMW, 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 daugiau BMW. O. S15. Gerai, Gadas išvažiavo treniruotis. Aš gavau pagaliau apyrankę ir dabar einu iki bokštelio, kuris yra tenais. Greitai turėtų prasidėti jau kvalifikacija. O, dar vienas A86. Trasa matosi, plokštelis. Yra ir antras aukštas, bet iš antro aukšto uždengia vaizdą starto tos vėliavos, kurios ten yra. Ir vis tiek nesimato ten labai toliau, tai čia bent jau šiek tiek arčiau prisieina, nes tas atstumas yra iki tos vietos.
dabar į vidurį posūkio. Ir nu, jūs pasižiūrėkit, koks gražus vaizdas. Ta prasme, kalnai, trasa. Eina savo. Gaila, net karšienose pas mus tokių dalykų nėra. O dabar, manau, padarom kelias fotkes savo archyvui. Ir eisim ieškoti kažko gaivaus atsigertinę. Dabar, kol laukiam kito važiavimo, galiu trumpai papasakot, ką pasiėmiau. Tai tas pats A7C, kaip matėt anksčiau, ant mikrofono užsidėjau etiketą, nes nežinau, koks vėjas bus, o jau pakeliui į čia, net žinutę gavom, kad bent jau Čekijoj audros bus belenkokios, tai labai tikėtina. Ir pagal dabartinius orus netgi labai tikėtina, kad apie antrą valandą, tai jau neužilgo turėtų prasidėti dideli vėjai. Opa, pratęsim šitą. Red Bullis. Kaip gerai. Teka tie patys objektyvai. Tamroną turiu kupriniai 17-28, su kurio vloginu ir pitusą filmuoju. O čia 18-75, kurio būtent čia tikrai užtenka, kaip ir anksčiau pasakau. Nu jo, man reikia nusipirkti Tamroną. Telefoto, 7. Tamroną telefoto, kuris yra 70-108, tai tikrai daug painiau būtų, bet, pavyzdžiui, čia to 70 net nereikia. Aš ant mažiau čia fotkinu. Nu, ant 60 čia kažkur aš fotkim, nes ganėtinai arti trasos. Tai 70-108 čia būtų net per toli. O iš toliau filmuojant, nu, fotografuojant pritrūksta, bet filmuojant įsijungiu crop režimą, tai atkarpa sensorių 1,5 karto ir iš to 75 maksimaliai čia pasidaro maksimaliai 114, nu, apie 120 kažkas tai plus minus. Gerai, manau, vis dėlto reikia eiti į trasos vidurį. Aišku, turbūt per čia perbėgti nelabai galima. Nors ne, matau ten laiptelius žemyn. Opa, tas lapo lėmenį. Man įdomu, kur toliausiai yra nukeliavus mūsų tas lapo lėmenį. Aišku, nei mas mane gyvenimą tikrai jau daug mačius, bet sentimentai tas lapui. Ir realiai pirmam renginiui, kur gavau akreditaciją. Tai sentimentai tikrai dideli. Tai vat, Austrijoje tas lapo lėmenė jau tikrai buvo. Įdomu, kur dar toliau nėra buvus. Dabar lekiam ten, nusileisim per laiptukais ir pradėksim į trasos vidurį. Čia Hebra, matau, normaliai pasiruošęs filmavimui. Matosi, kas normalų sponsoriavimą turi. Red Bullis. Hebrantas su Easy Rigu, kad būtų patogu nešiot kamerą. Jinai biškai nuima svorio nuo rankų ir paskirsto per nugarą. Audio guy su mikrafu. Ir Red Bullio bolidai. Nu jo, čia lygis biškai kitoks. Neblogai. Kažkada. Someday, kaip sakoma. Gal ir pavyks prasimušti kitokio lygio. Red Bull, sponsor me. Jau iš pradžių ten lyjo, dabar va ten matosi. Ten jau, nu, normaliai lyja. O, ir žaibuoja matosi. Tai gerai, kad čia stogelis bent jau kažkiek apsaugos. Bet šitas togelis nieko nepadeda, nes vėjas iš tenais, iš tą pusę, tai va, visi atsitraukia per atstumą ir niekas nežiūri nuo pat krašto. Labai gerai, kad nesugalvojau eiti į trasos vidų prie šitas treniruotės, tai būčiau tikrai, o, blėtų, būčiau tikrai nespėjęs pareiti. Karočia, ne tik, ne,
ne tik kad lyja, bet ir kruša prasideda. Nežinau, dabar nesimato. Bet jau kalą ledu. Labai gerai matos lėdėlės. Reikia saugos techniką, man atrodo, slėpti kuprinę. O, gerai, jau visai pamirštas buvo. Tai krūša nebūna ilgiau 15 minučių. Aš tikiuosi, kad greitai pasibaigs. Jau sakė, visi stovėjo ten, aišku, visi traukiasi. Dabar šitam kampe visi sėdėm. Pandorimo lietutis. Ir dabar labai gerai matosi, kaip visas vanduo garuoja nuo trasos. Nes trasa vis dar įkaitas asfaltas, nes prieš grinai 10 minučių, kai prasidėjo audra, nes grinai 5 minutės prieš prasidedant šitai audrai, buvo gal, nu, ne plus 30, bet tikrai netoli, nes tikrai buvo karšta. Nors ir debesuota buvo, nebuvo tiesioginės saulės, bet labai dušna buvo. Tai kaip ir gerai, dabar gal nebus taip karšta vairuotojams, bet dabar trasa slidė bus, tai varom iki pitų, pasižiūrėsim, kas ten gero, nes reikia turbūt palaukti, kol šiek tiek nudžius vanduo, nes pilna trasa dabar tokių tikrai nu neblogų vandens pleištų. Ir visi pitai, vat, problema. Eik, tu savo visus kėdus prisėmė ten. Reikia bandyti apeiti kažkaip čia patogiai, va, kaip rantas apšėjo be batų atsipalaidavęs. Nu, gal neprisėmsim, reikiam iki pitų. Ir situacija tokia, kad viskas kesta. Tu savo. Tai nežinau, tiem paspirtukam tikrai nėra labai gerai, kai jų priekinis ratas, kuris yra motoras, realiai mirksta vandenį. Tai žiūrėsim. Atvarei čia pasistatėjai viskas, lėtas. Kokios problemas? Nu čia bent jau gyvent galim. Mūsų pitam yra ragas. Prasme, jie visiškai skęsta vienas po kito. Tai urta bazuosis čia naujoje vietoje, kurelė yra kemperių vietos, nu visokių busų ir traliukų. O, ką aš matau, ką aš matau. Efkė, eik tu savo. Ai, bet keturi varžtai. Tai ten, tai reiškia, ne va šeši. Bet blembo, seniuok. Čia kokiam irgi kaip lietuviškas efreisas jaučiu. Ruošta buvo. Žiauriai gera mašina. Šiaip norėčiau, jeigu kas nors turi tvarkingą kėbulą, pofi, kad ne va šeši, nupirkčiau. Tai vat, perstatė Murtos palapinę čianais, kaip sakiau. Ir mes bazuosimės kažkur irgi aplinkui, nes čia bent jau sausa. Jeigu gabosi mano patys, eina per palas, na. Nu va, keliaujam į naują vietą. Na, kiek šitą palatką kainavo, kiek ir patys, ne? Gerai, pitai pastatyti, Nissanas atvarytas, padangos iškrautas, viskas padaryta. Ir tada nežinau, varysim dar trefkį filmuoti, nes šiandien kvalifikacijos visgi nebus. Ji bus, rytoj bus ir trefkė, tai yra rytoj bus ir kvala, ir varžybos. Tai žiūrėsim, kaip sekasi, varant filmuoti.